Tėdu sako, let's go, skrydis privatiniu džetu ir po kiek tais laiko mes jau Nevadoje, degančio žmogaus festivalyje, kur trankiai groja lietuviška pagoniška muzika, mes rūkome, šokame, geriame alkoholį, žmogus svoras pasiūlo tablečių, sukasi disko gaublys, nusimu bra ir rodau papus visiems. Noriu mautis kelnaites, bet visi man rodo griežtą ne. Bet tik aš esu, kai čia.